reikia daryti šitą heką iš interneto. Šitie maži šudukai daro man problemą, tik atvykus į Niujorką. Kiekvieną kartą atvarai į Niujorką, visa technika nebeveikia. Pirmą kartą, kaip atvarėm į Niujorką, tiesiog GoPro sugedo, o dabar išėjome lauką filmuotis, žiūri, mano mikrofonas neveikia. Tai dabar valėm su spiritu. Ačiū Dievui, veikia, vėl veikia. Iškepė tas Niujorko. Bus vlogas. Feilas buvo ką tik, dabar veikia mikrofonai. Pagaliau, valandą laiko tvarkė mikrofonus. Kas čia darosi, nesuprantu. Kas čia darosi su tais mikrofonais? Ką tu dabar pakeitai, pasakyk? Nieko. Tiesiog googlinom ir ChatGPT klausėm, ką daryti, kad veiktų mikrofonai. Veikia, varom, viskas veikia. Welcome, atspėkit, kur mes. Mes esame New York City. Žinai, tą rylsą, kur šaukia Hey guys, I'm in New York City. Ir tiesiog šaukia Shut up. Tai gerai, pradedam pagaliau savo kelionę. Mes esam ne pačia Manhetene, o Harleme įsinomavę chatą. Ir dabar judam eksplorint nuo pirmos dienos. Vakar atvykom, nieką nefilmavom, nes neįdomu, kaip ten važiuojam, kaip ta. Dabar varom, eksplorinsim. Giedris super excited. Aš visą rytą esu excited, aš jau tik pabudau ir galvoju, kaip fainiai jaučiuosi kaip mažas vaikas, kur pilvė drugeliai skraido ir toksai taip miela, šilta, žinau, kad bus labai fun ir fainiai, tai negaliu sulaukti eiti miestą dabar. Turim 7 dienas čia, varom iki metro ir susitinkam pirmam taške. Ne, parodysim metro, ką reikia pirmą padaryti. Mes esam mūsų hood, Harlem hood, dabar einam nuo mūsų chatos 10 minučių iki metro. Viskas labai paprasta, realiai už kampą pasukom ir vis laiką tiesiai. Ir su metro važiuosim, žinai, kiek 9 mylės. 12 stopų, 30 minučių važiuosim į Wall Street, ten išlipsim ir bus netoli jau iki mūsų pirmo taško, kuris bus Ferry Ride. Važiuosim arba kirsim su keltu iki Liberty State, bet ten nesustosim, nes mes jau pirmą kartą, kai buvom Niujorke, apsilankėm ten tą muziejų, tai nelabai apsimokė, nes, žinot, mus muziejai labai vargina, tai skipina muziejus ir iš tolo pažiūrėsim į Statue of Liberty nuo Ferry. Šiandien apskritai bus labiau nemokamų dalykų toks diena, nes mes vakar atvarėm, keliavom, aišku, ilgai, kokiu kiek ten 10-11 valandų, daugiau gal net. 10. Su visais skrydžiais, laukimais, transferais. Tai šiandien varysim tokius labiau nemokamus dalykus, kiek bus jėgų, tiek ir darysim, o rytoj jau yra eventai nupirkti. Gerai, mes atvarėm į metro ir Giedrė jums parodys, ką svarbiausia pasidaryti. Mes būsim 7 dienas, tai Giedrė visą introduction, kas čia, kaip čia vyksta. Tai žiūrėkit, dabar pirksiu metro kortelę, nes mums jas labai reikia. Ir mes nusprendėme pasimti kortelę 7 dienom. Tai metro card, tada get new card ir jinai mums duos naują kortelę. Ir tada Unlimited ride. Ir galima pasimti 7 dienų už $34. Tai va, įmam šitą. Ir tada mokėsim su kreditke. Ok, viskas. Ir va, taip paprastai. Turim Omnicard, kurią galima važiuoti 7 dienas. Nes mes būtent 7 dienas čia ir būsim, tai mums tiesiog tobula. Prieš varant į Niujorką mes galvom, kad tikrai bus žiauriai brangus pravažiavimai. Tada aš pažiūrėjau, kad 34 tik tai doleriai savaitėj, todėl mes galime ir pasiėmėm, nes pigu iš ten varinėti ir varysim. Eik išbandyk, ar veikia. Kur čia? Einam čia, Tiesiai. prageitis, kur tu čia? Easy. O tai man kaip, aš tai neturiu kortelės. Eik nusipirk. Gerai, einu aš pirkt. Are you good? Good. Aš ant tiek esu excited, žmonės jūs negali patikėti, ant kiek excited aš esu. Belikai gerai. Čia svajonė. Kalėdas Niujorke. Aš jaučiuosi kaip Kevinas vienas Niujorke. Pasivetis. Dažnai sulaukėme jūsų klausimų apie internetą. Turiu tau patį paprasčiausią ir greičiausią sprendimą. Naudokis Seily eSIM paslaugą. Viskas, ką reikia padaryti, atsisiųsk Seily programėlę į savo telefoną, pasirink tau tinkantį duomenų planą, instaliuok eSIM kortelę ir voila. Nes kaipgi kitaip be interneto Niujorke. Pažiūrėkit patys. Pirmas dienos taškas Niujorke, Central Park. Ir kadangi turiu internetą, saugiai ir patogiai naviguoju iki Subway. Su Central Park paklausiu ChatGPT, kuri kalėdų eglių Niujorke yra viena žymiausių pasaulyje, nes reikia nuvaryti iki ten ir paskambinti mamai. Tai yra Rockefeller eglė. Varom. O dabar rimtai biškutį pasiklydau. Reikia pasigūglinti, kuri yra Rockefeller eglė. Reikia pasirinkti Live View. Nieko nesuprantu čia. Mano svajonė su tavim pabūti. Kaip mes čia leisim
praleistumėm laiką. Oi, kaip gražiai giedrotėm, kaip aš jaukiuosi, kad tu esi. Čia bus selfie time. Pasidariu selfie šią akimirką, norėsiu pasidalinti su savo draugais Instagrame ir mamai nusiųsti, ir draugai nusiųsti, ir kadangi turiu internetą, galiu lengvai tai padaryti. Gau 15% nuolaidą savo pasirinktam planui. Parsisiųsk Seili programėlę ir panaudok nuolaidos kodą NORIM atsiskaitimo metu. Daugiau informacijos apie Seili galima rasti nuskenavus QR kodą arba paspaudus nuorodą video aprašyme. Pagaliau mes pirmam taške ir iš čia yra nemokamas ferry prie... What the fuck is happening? Prie statulos. Tik tas dalykas, kad jisai nestoja prie statulos, bet nemokame. O čia už 100 metrų galima pirkti turus už $25 ir jis sustoja tam parke, bet mes nenorim. Varom, einam į vidų, pažiūrėsim, kaip čia veikia. Gausim gal free ticket. O va čia yra nemokamų dalykų realybė. Tokia minė. Tas boat plaukia kas 30 minučių, tai aš tikiuosi mes į šitą spėsim, nes jeigu ne, tai dar 30 minučių lauks. Bet vis realiai atėjom prieš 3 minutės. Jeigu į šitą spėsim, tai čia bus nerealiai pasisekė. Mūvinam. Bet tai kokias minės aitsakė? Kaip į Titaniką jaučiuosi eičiau. Tai tikiuosi nesibaigs kaip Titanikui. O žiūrėk, kaip gražiai šonė jau. Excited. Come on. Einam į viršų, ne? Einam į viršų. Einam į viršų, kad vėjas pūs. Kiek čia daug vietos, žilvinai. Čia koks didelis. Ten dar yra aukščiau lipti. Lipam aukščiau. Žiūrėk, koks vaizdas į... O, mano mėgstamiausias vaizdas. Brooklyn Bridge. Ką tik dopaminas kyla į hebra. Hopa! Kiek čia daug vietos, pažiūrėk, bet ten viršai žiūrėk yra. Dar aukščiau yra? Bet ten, ne, ten jau nenueis. Bet tai mes visiškai vieni, nėra nei vienas žmogaus kol kas, nes ten didelė jėda. Suprantu, čia karšta ar šalta, aš turiu tai nusirengti, tai apsirengti, tai užsisegti, tai atsisegti, tai pirštinės, užsidėti nusiimti. Kai vėjo nėra ant saulės, bet kai papučia, tai grina Islandija, tik dar šalčiau. Man tas pats, nežinau. Tai saulė šilta, paskui vėl šalta, bet vėjas geras, tikrai labai šalta šiandien. Tokia drėgmė, čia man šalčiau nei Islandijai kol kas kažkaip, nežinau. Gerai, judam! Mes judam! Kiek čia lėktuvų skraido? Manęs ieško. Čia šiek tas takas pakilimo, galima irgi turus daryti, praskris pro Manhattan ir iš viršaus pamatyti viską. Dengi nėtų, for tur. Neužtenka kol kas. Per mažai žiūrit mūsų kanalą, negalim skraidyti sraigtasparniais. Ir žinot, kas geriausia yra, šitas turas yra nemokamas. Tas yra geriausia. Tai jeigu atvarysit va į New Yorką, būtinai darykit šitą dalyką. Nemokėkit pinigėlių. Jo, nemokam ir darom. Jo. Man jau patinka mūsų dienos pradžia nemokama. Per daug šalta ten lauke. O pažiūrėkite į tos moteriškis plaukus kaip taškosi. Aš ten pastovėjau 5 sekundės, iškart apsiašarojau, išėjau. Bet jinai mažiukė ta statula, atrodo, ne? Jo, jinai nėra didelė, realiai. Jinai mažytė. Eifelio tauris didesnis, man atrodo. Oi, tie prancūzai pagailėjo ir atsiuntė mažą. Radom geriausią vaizdą. Vaikščiom, nei vėjo, nieko. Viskas gražu. Na, kaip visuomet fotkytis videokai. Laukit Instastory. Čia žiūrėkit, mes išlipom. Visi apeina tokį ratuką, va. Grinai va čia taip aplinkui. Apeini, vėl grįžti. Čia va taip. Ir vėl atgal į Manhattan. Laukiam, bet kažkaip čia nieks nevyksta nieko. Mes čia teisingai atėjom? Nežinau. Ferry tiesiog rašo čia. Tai gal. Jo, visi pasimetę, tiesiog stovi. Tuo sužinosim. Čia turėtų būti. Mes tik pasikėlėm, jinai jau prie maisto sukasi. 5 kartus jau klausė, ką mes valgysim ir kada valgysim. Stovi. Nu, pareis įdomu, ką jinai jau ten sugalvojo. Šiandien viskas nemokami, va vanduo nemokamas. Tai ką jau valgyt nusižiai? Ten yra beigel ir kavytės, kapučino, žodžiu, visko yra. Viskas suvalgyti.
Ha? Visko norėtų. Norėčiau. Gerai. Gardus skanus vanduo. Pavarinis, ne Islandijos. Valgy Kinderį Maxi. Nes to jau iš šypsenos būtų ašaros, jei dar valandą negautų. Norėčiau kavos dar su šitą dalyku, bet dabar jau eilės, žiūrėk, kiek žmonių pristoja. Kiek? 5? Ką tik buvo tuščia. Tai bet jeigu čia pusę valandos laukti, tai gal kavos visai nieko prie šokolado. Čia šitą, kol kavos nueisi nusipirkti, jau šitą suvalgysi, antrą jau treks traukti. Ne, tai palaukčiau tada. Na, tiek to. Eilinė situacija su mum. Varom kažkur ir tik tada planuojam vietai. Tai ką tik susidėliojom tolesnius planus. Žiūriu, kur yra Little Italy, bet nerandu dabar dar. Nekrauna. Little Italy yra Italijai. Ne. Ne, judam atgal. Turim 4-5, gal net 6 taškus ir beveik visi nemokami. Zero išeisim, man zero šiandien. Beveik. Vis tiek valgysim ir taip toliau. Giedrė jau. Mes nieko nevalgiam šiandien, tik šokoladuką valgiau šiandien. Ir vandenį geriau. Ir kavos vieną. Namie. Kai grįšim į šitą, į savo butą, parodysim ten porą prikolų gerų. Užrakinau Giedrę. Užrakinau biškį. Leisk. Savo koks vėjas didelis. Baisu. Čia neįmanoma, koks vėjas. Neįmanoma. Atsargiai. Iškart žiūrėkit, ašaros bėga, neįmanoma ten įstovėti, eina savo. Visi bėga, tik tai nusifotkina ir parbėga. Ir va šitas tai padaro. Padainuok. Gerai, prašom, išeikite į sceną padainuoti. Čia efektai videoklipo su... Statulos turas baigtas, dabar bus Giedrės apžvalgėlė, kaip jinai viską vertina. Gerai, vertinu šitą turą 10, ne? Tai bus 7 iš 10. Vien dėl to, nes visų pirma yra nemokamas, yra labai gerai, bet vis tiek tas State of Liberty yra gan toli, tai jūs matote labai mažytę ir iš toli. Galėtų būti biškiai arčiau. Minusas yra tas, kad nuplaukus į State Island reikia laukti 30 minučių, kol gali varyti atgal. Kitas 30 minučių reikėtų praleisti kažkaip naudingai, tarkim, ten susidėlioti turą, pasižiūrėti taškus, arba ten buvo, ten kažkaip kavinių galima pavalgyti, ten atsigerti kažkaip kavytės, bet tai va tik tie 2 minusai, kad iš toli matai State of Liberty ir kad 30 minučių reikia laukti. Čia eilutė. Eilutė patrinti buliaus kiaušiukus. Eisim kiaušiukus glostyti. Kuris eis? Tai abu. Aš tai savo galiu pasglostyti. Čia tau, matau įdomiau. Kur čia eilė? O ten, priekį, eik, braukis. Okay. Kiek daug visur žmonių. Jūs man pasakykit, kas yra planetai, kad visi stoja eilę, kad patrinti buliaus kiaušinius. Įstrigau eilėj. Visi mane suspaudė čia. Jūs pažiūrėkit, kaip gražiai viskas papuošta. Einu pažiūrėti, kas čia parduodama. Čia žiūrėkit tokie ant gatvės va prekystaliai, kepurės. Pirmą kartą, kai buvom, tai pardavinėjo kepurės vasarai, dabar jau žiemai. Čia tas buliukas, kur toje glostysim. Kokie tiek jų, tokį reiks pasimti vieną. Kas čia? Doleris kažkoks, kas čia toks yra. Ai, magnetas, vaik sako, bus didelis. Geras. Man patinka. Reikės tikrai dovanėlę parvežti visiems. Ką jisai daro? Giedrė paprašė fotkinti. Pagaliau, valandą.
Bubu, ateik čia. Nu, 225, va, kiek pinigų turi širbrėti. Žiūrėkit, labai fainas dalykas, šitą merginą fotkina jūs prie šito. Nebeveik. Ir tada jūs galite tiesiog duoti jai tipsų ir su jūsų nuotrauka bus va šitas dalykas. Ir galima su kortelė mokėti arba ją tipinti tiesiog. Giedrė čia stovi prie, kur fotkės daro ir paklausė, ar mes turim kanalą, tai tiesiog pasubscribins. Kai geras. Žmonės tiesiog paima ir sako pasubscribins. Thank you. Have a good day. Nu, tai turiu vieną klausimą. Kieno geresni? Buliaus? Eik sau. Ar mano? Į šitą klausimą tikrai neatsakysiu. Next, please. Next question, please. Kur toliau einam? Dabar einam link 9/11 Memorial. Reikia pažiūrėti šitą. Tai kaip suprantu, liūdną mūdas tokių 360 laipsnių nuo kiaušių glostymo iki ramybės. Jo. Gerai, einam pažiūrėsim, kas ten. O čia visur Giedriai patinkantis dalykai, jau trina rankom net. Va. Oh my god, aš čia. Šitą dalyką noriu parsivežti. Perkam? Bet $8 vienas, ne? O juk tu savo. Branginikai. Bet reikia. Kai čia kietas vaizdelis. Bažnyčia, nauji dangoraižiai. Giedrukas. Man rodos, jinai gyvena šiandien svajonė. Jo, čia yra wow. Kaip atrodo viskas. Jūs važiuokit, ant kiek aukšta viskas, net neina. Turiu atsitūpęs ir kamerą į viršų kelt. Oh my god, važiuokit į šitą bažnyčią kokios eilės. Ten. Ir dar tiketą reikia pirkti. Čia standby, čia ticket holder. Tikrai neįsim į bažnyčią už pinigus. Ne, nusiteikus aš bažnyčiam. Labai yra banalu ir biški nervuoja, kaip į bažnyčią reikia mokėti pinigus. Tai koks čia tikėjimas, nesuprantu. Oh my god, tas pastatas. Pažiūrėkit jūs, kaip jisai blizga. Ten galima vietoj veidrodžio naudoti. Ir kaip gražiai papuošta čia. Kiekvienas medis žiūrėk papuoštas. Einam prie medukų. Švieselėm. Ir va šitie labai gražiai atrodo. Prisitaikė. Hot-dog. Ir labai gražiai kvepia. Oi, kai kvepia, bet ir tuo pačiu ir gražu ir nesveikai kvepia. Kevinai, is that you? It's me. O ko žandai visi raudoni? Šalta varikai. Šiaip šiandien netikėtai gan šalta, minus gal 7 laipsniai. Ir tas vėjukas, kaip užpučia, tai patys girdėjot, kaip užpučia, kas darosi. Kaip gražiai. Aš dar nežinau, ar mes paminėjom ar ne, bet čia kalėdų laikas Niujorke. Šiandien yra gruodžio 21. Porą dienelių iki kūčių ir mes praleisim čia visas kalėdas iki pat 28 dienos. O 28 dieną jau su ašarom paliksim šalį. Jo. Atvykom prie 9/11 Memorial ir aš nežinau žmonės, kas yra, bet čia ant tiek didelė ramybė, ant kiek čia tyliai kažkaip mes esam vidury Manhattano, čia tiek daug veiksmo, tiek daug žmonių, mašinų, bet atėjęs čia į šitą vietą kažkaip ramu, aš nežinau. Ta vieta turi tokią energiją, kad čia kažkas labai tragiška įvyko. Čia visų vardai surašyti, kurie tą dieną mirė. Bet ir tai kaip tylu. Ką tik visiškas buvo prie to buliaus beprotystė, šurmulys, o čia taip ramu tylu. Aš tau sakau, kažkokia ramybė skleidžia šitą vietą. Man šitą vietą primena ten, kai Budapešte buvau prie tos upės. Po to atsisėdau, sėdėjau ir toks susiparinęs. Tai grinai irgi taip pat. Tai dėl to gal greičiau varom iš čia, varom į smagesnius dalykus. Nepatinka man tokie. Persisuka kažkaip nuotaika. Koks tu liliputas. Va, iškart smagesni dalykai. Varyšim į prekybos centrą ir prie Godzillų. Kai mes vidury gatvės. Atrodo kaip apleista. Čia gatvė uždaryta labai gerai. Nereikia pergyventi dėl tų mašinų ir tiesiog gali eiti nuo vienos vietos į kitą. Tik dviračiai važiuoja. Tuoj nutrenks. Gerai. Atsargiai. Ką jie daro? Negalima laipioti, visur laipioja. Tu nenori užlipti? Ne. Einame į vidų? World Trade Centrum. Madam? Sustraukus visą madam. Thank you. Biškai pasišilsim. Oh my god. Kaip šalta kokia. Wow.
Nufotki, kad gražiai atrodyčiau. Tai gal nusileidžiam, praeinam biškutę? Nu, einam sušilsim žandus. Jo. Kaip tik atleis visus žandus pas raudonį. Ilgai neužsibūsim, nes mane vargina ir netgi šopingo centrai jau. Jau aš nebe tas žmogus, kuris mėgsta eiti pirkelioti ir žiūrėti šmutkės. Man viskas online turi būti dabar jau. Neinamės jokias pardės čia, nes dabar sekantis taškas pats mėgstamiausias dalykas, ką Giedrė daro. Mano favorite. Pavalgyti. Pavalgyti. Varysim į Chinatown. Pirmą apeisim, pasižiūrėsim ir, kaip Giedrė sakė, kai sunervuos jau jie, tada eisim valgyti. Jie tikrai greit sunervina tai. Pažiūrėsim, kiek užtruks tai. Jo, nes jie visą laiką, žinot, Amerikai nieks nieko nesiūlo, o iš Azijos prisiminimai tokie, kad viską siūlo ir lygiai taip pat yra čia Azijoje. Eini ir siūlo. Masaž. Tai jūs pasakykit, kaip čia nefilmuoti, tik išeini iš prekybos centro, vėl į tos dangoraižius nuostabūs vaizdai. Šitas Manhattanas, New Yorkas yra antiek įspūdingas miestas, aš negaliu visur, kur tik žiūri, ypatingi pastatai, dideli, gigantiški pastatai. Ir mes kaip liliputai. Kiek fotkių pasidarei? Ne, daug dar. Aš kol kas 0. Aš jaučiu, nes darysiu, va. Jei reiks fotkių iš Giedrės, paimi ir parsisinti. Šitą pasirgi, žiūrėk, kaip gražiai. Į tą gražiai, tada apsisuki dar įspūdingiau, tada pasisuki šone, vėl čia gražu. Čia tiesiog atvarykit ir vaikščiokit, žmonės. Nereikia niekur eiti vidų. Galit vaikščioti ir jaustis mažiukais ir matyti nerealius vaizdus. Čia einant link Chinatown, va praėjom tokį parką ir va čia visur tie food truckai. Pavalgysim zonas kalą, sumuštinukai, bagels, fresh juice, atsigerti, hodogai, o mes judam toliau link Chinatown. Bet man patinka šitas vaizdas čia. Fainė vieta. Kokį parką čia Brooklyn Bridge parketu. Todėl čia ir prisistatė, nes čia famous vieta ir žino, kaip biznį daryti. Vaflitų. Čystai, žiūrėkit ten Brooklyn Bridge priekį. Mes pirmą einam, kaip ir sakėm, China, o po to grįšim prisivalgę praseit nuodėmės eiseną, kai būsim ryškiai per daug persivalgę. Žiūrėkit, kiek pigeonų. Tuoj ta balandžių motina pasirodys. O rimtai, jie čia šildosi. Čia garuoja šiluma. Welcome to the China. Šmutkyną. Kai jau čia vėl keičiasi viskas. Čia net užrašai viskas kinietiškai. Žiūrėkit, tas pastatas tai parodys. Tiesiog tokį pastatėlį įvarė. Vidury Manhattano. Ir visur policijos sirenos girdit. Čia irgi 40. Obuoliai. Reikia visiems pripirkti. Tinka? Tinka. Kokie šalti? Žiūrėk, parodyk savo. Kas būtų, jeigu aš tokią nešiočiausi su tokia? Davai, aš pasiimsiu ir taip nešiausiu. Aš noriu tokį visai. Aš žinau, kad tu nori. Nesveikai, jokingos. Va šitas tau tinka visai. Kuo. Kas čia? Ai, kas čia? Kaip čia atrodo? Ne, šitas Chinatown yra kažkas nesveiko. Visiškai čia neina suprast, kaip tai įmanoma taip. Dangoraižiai ir tiesiog pam. Nežinau, kur eit dabar. Aš taip ir įsivaizdavau Chinatown, kad kaip tik ateisim bus vien šmutkės ir kažkokios nesąmonės, kur tu gali įsigyti nereikalingų daiktų rajonas. Nu tai, tipo, nežinojai, iš kur 9% pasaulio šmutkio atkeliauja. Aš viską žinau, aš sakau, aš visiškai taip ir įsivaizdavau, kad viskas taip atrodys. Tik atvarai ir bele kiek daug dalykų, kurių gali nusipirkti. Svarbiausia ir blogiausia, kad ir vilioja ir tu nori nusipirkti šitų dalykų. Nereikalingų. Tai va, praeina pro šmutkyną, pažiūrim, kokio čia velnio pardavinėja. Ok, žiūrėkit, čia yra Chinatown. Perėjom grinai į Little Italy. Aš supratau dėl to, kad ten ženklas yra Little Italy. Ir staiga visur rašo Italija. Ir netgi vėliavas yra, žiūrėkit, grandinėlės tos šviesytės kalėdinės irgi Italijos spalvos. Ir va ten daug šviesyčių.
Ten ženklas netgi parašyta Welcome to Little Italy. O, eina pažiūrėti, kaip čia gražu, žinai. Ne, nu čia žiūrėk, net jūs pažiūrėkit žmonės, mes planuojam, einam ten grinai, bet eini ir pamatai vėl kažką nesveiko ir visiškai nukrypsti nuo ten, kur ėjai iš pradžių. Žiūrėk, kaip čia. Oh my god, kaip gražiai. Kas čia per vieta? What the hell. Čia yra Il Cortile, kad ir ką tai reikštų, bet nerealu. Uip, kaip reikia vaikščiot Giedrė, susikabina, uip, eini ir musikuoji rankom tik greičiau. Man kažkaip čia Italijai labiau patinka, nes iškart ramybė tokia. Ten iš Ragnafon ten viskas, karočią. Grinai. Bardakas, ane? O čia jau kažkokia yra reguliacija. Welcome to Italy. Jau siūlo picas. Pirmas dalykas, kada reikia skipinti restoraną, kai tave kviečia. Jei geras restikas, niekam nerūpi. Tai va, praseinam pro Little Italy ir paskui eisim pavalgyti, nes labai jau valgyti noriu, visur skaniai kvepia picom visokiam. Kas čia yra, žinai, Christmas in New York. Jo, Einam čia vidų. daug saldainių atrodo. Ai, čia papuošimų visokių išprotėjusių. Ne, mumgi nereikia. O, kaip čia šilta. Vau. Kai ką tik į Tailandą įėjom kokį ar Kiniją. Na, iš Kiniją labiau. Reikia kokią nors nesąmonę nusipirkti grinai kinietišką. Oi, ne. Va šitie labai gerai atrodo, šitie spicy. Jos, kokie sunkus. Ar ne? Ja. Taip, tikrai jaučiuos kaip Kinijai. Vienas dėčiai čia vaikštai. Mes vieninteliai šitokie. Čia kiek aukštų, žiūrėk, kampas. Dar ant? Čia nemažai perkas. Čia saldainių rojus, man atrodo. Daug saldumynų matau. Čia tiek nesąmonių. Žiūrėkit, aš esu vienas visiškai šitoj Kinijoj. Ir mes su Giedrė sugalvojom, kad pasimsim kažkokį tiesiog random dalyką, kur neįsivaizduojam, kas tai yra. Ir pažiūrėsim, ar tai skanu ar ne. Dabar intensyviai abu ieškom. Padėkit surasti. Tik nežinom, saldžiai ar sūriai. Aš noriu sūriai. Tik kad mes tuo, žiūrėk, sūriai eisim valgyti. Tai saldžiai kažką pasiėmė. Mes turim pasimti tokį dalyką, kad nežinotum, ar ten saldu, ar ten nesaldu. Tiesiog. Aš tau leidžiu išrinkti, žinai, man per sudėtinga užduotis šiandien. Eilę praknisau. Bet jūs paklausykite, kaip jie šneka. Čia aplinkui mus vien kiniečiai. Ir mes tik europiečiai aplinkui vieną. Gerai. Kur stot? Kairiai. Hello. Taip aš ir įsivaizduoju Kiniją. Tai va, čia perinam sankryžą ir čia jau turėtų būti mūsų Super Taste. Ar matai kažką tokio panašaus? Ne. Gal va šitas? Va, Super Taste, va šitas, oranžinis. A ne? Bet tai atrodo uždarytas. What? Ne, nežinau, negali ką. būti. Šviečiagi šviesa. Ai, šviečia čia. Žinai, kodėl aš pamaniau, Žiūrėk, kad kiek uždarytas, žmonių. nes eilių nėra, tu sakai, ten eilės. Viduj pažiūrėk, kiek žmonių. O, wow. Oh my god. Oh my god. Pavyko, seni?
pavyko, bet tai čia pragarėlis matas. Čia visiškai vietos nėra sėdėti. Magnetas yra, o tas nukris. Kur tu kažką darysi su... Čia atsisakai. Sorry guys, we lost one of those. Can you just like check over here? Okay, thank you. Ai, žirnai. Priekėdės sen. Ačiū Dievui. Oh my god, ką tik matėt tragediją. Vos nepametė. Kas su ta technika mums Amerikoje? Būtent tik New York'e. Viską. Šilvinai. Ačiū Kinijos dievam, kad nukrito čia. Tai va, pasiėmėm 3 skirtingus dalykus. Vienas net neįsivaizduoju, kas yra. Vienas makaronai ir vienas dumplės. Kodėl mes būtent atėjom į šitą vietą? Nes iš Instagramo, iš vienos tokios ananaso kelionės, būtinai pasekit. Jinai turi ir YouTube kanalą, sužinau, kad čia nesveikai skanu. Tai dabar arba paneigsim, arba kaip pritarsim šitam. Laukiam savo, jau pasakei turbūt, ne viskas, kas yra čia. Ne, aš nieko nesakiau, bet atneš tiesiog, tada pamatysim. Sumokėjau $19, pasižiūrėsim ar verta. Pažiūrėkit, kiek eilių. Vidury visada eilė. Nesveik. Bet čia labai jauku vis tiek. Labai šilta, šildymas yra pajungtas ir labai daug žmonių, aišku, nėra stalų visiškai sėdėti kur. What are you getting? I want noodles. Žiūrėkit, man stumdo tiesiog. Sėdžiu ir stumdo, nes tiek žmonių eina. Ir žinau tik vieną, jeigu toks mažas dalykas ir tiek žmonių eina, tai bus nerealiai skanu. Gerai, 49 atnešė mūsų maistą. Labai įdomiai viskas atrodo. Kas čia? Čia žalios spalvos. Ir kas čia? Ne, neįsivaizduoju. Gerai. Naujas kiltis. Giedri ragauja. O, jau kaip ponė su šitu. Gerai. Šaltas dalykas, bet labai skanus. Čia yra bambukas. A ne? Bambukas. Duok man. Kai bulvė su prieskoniais. Čia dabar. Kai skanu. Kai skanu, bet kas čia dabar yra? Gerai. Oh my god. Čia soja? Čia soja. Aš užpilsiu ant šitų gerai. Jo. Bet ne ant visų gal. Aš čia biškutį. Ragaujam šitą dalyką. Duok man. Dabar turėsi mane valgydami. Geras. Ką ne? Tik čia dar noriu pasakyti, kad čia yra viskas veganiška. Mes įėmėm absoliučiai viską veganišką. Čia karšti šitie damrinks ar Karšti. Tokie tobuli. Skanu. Šiaip palyginus ir kaina nesveikai gera. Tik $19 už šitą, kur mes garantuotai pavalgysim. Kur gautum už $19 Amerikoje, kur atsisėdi? Nežinau. Ragavai? Ragavau, bet aš nemoku su šitais elgtis, o čia yra tik šaukštukas. O kai turiu jungt lauk, nes noriu labai valgyti ir man reikia viską paragauti dabar. O šitų makaronų aš irgi nepakabinu su tais. Kaip reikia su jais imti? Nes aš filmuoju ir valgyti noriu, tai čia neina man. Ai, na, įsiaiškinau. Kaip? Ne, aš nemoku. Man reikia šakutės. Blemba. Gerai, aš turiu jungt lauk, aš noriu pavalgyti. Tai įrodymas, kad buvo labai skanu. Ypač makaronai buvo labai skanus. Tu? Čia visiškai nesveika už tokią kainą, tokį skonį gauti. Ir būtent va dabar mes pasiėmėm 3 skirtingus dalykus. Ir aš Giedriai sakau, aš jaučiuosi, kad dar galiu valgyti, bet tuo pačiu jaučiu, kad po 30 minučių būsiu visiškai, tai suvirškins visiškai pilnas. Va, 10 iš balų dar išeisim, iš lauko nufilmuosim, kaip atrodo, o vadinasi super taste. Būtinai atvarykit, ypač kam kiniečių maistas patinka, tai čia bus nesveika. Labai patiko. Labai skaniai. Pažiūrėkit į šitą veidelį. Oi, sorry. Žiūrėkit mano akis vėl. Kas jau miega? Čia kaip pavalgai, kai būna biškoti nuovargis pareina. Vis dar Chinatown'e. Pavalgė, abu laimingi. Nesveikai. Energijos turim ar neturim? Turim, aš darau live, kur eiti. Čia rodo eiti.
Čia? Aha, ne, palauk. Tai čia ne, tiesi. Ar tai ne čia Brooklyn Bridge'as? Mums suprant reikia iki pradžios nueiti, kad galėtumėm patekti ant jo. Aha, okei. Čia vėl turgus. Sveiki atvykę į visišką beprotnamį. Mes ant Brooklyn Bridge ir jūs pažiūrėkit. Žmonių ten visas kamštis, net nepraeina jie. Giedrė, kur tu? Ai, tu čia. Smurglys beveik. Smurglys? Kai nerealiai atrodo. Žiūrėk. Man įdomu, kiek milijonų fotkių ant šito tilto būna per dieną padaroma. Turbūt daug milijonų. Mes įpusėjom tiltą. Kažkas tokio. Čia jau apmažėjo žmonių, čia jau, kaip matot, galima pasifotkinti ir šiaip pakalbėti. Kai gražiai čia. Čia įspūdinga vieta, ne? Jo, labai pasisekė oras, žiūrėk, saulė leidžiasi. Tie debesis labai gražiai atrodo. Nu, pasaka. Šiandien kol kas viskas. O. Jis vos mikrofonų nepametė, mikrofonas buvo sugedęs ir nei tą metro įsėdom. Tai čia kol iš Harlemo išvarim, po to viskas tik geryn. Dabar viskas geryn, dar einam į vieną nerealų tašką. Pavalgė dabar laimingi. Žiūrėk, kiek ten sniego, kur mes einam. Tikrai pavalgiau šakis. Aha, geriau jaučiasi šraškai iš karto. To te reikėjo pavalgyti, kad būtume vėl laimingi. Tai kur mes dabar judam, tu man pasakyk? Link Dumbo parko. Gražus viewpointas į patį Brooklyn Bridge'ą. Ir gal eisim pačiažinėti po Brooklyn Bridge iš kitos pusės. Nu, mes einam į Brooklyną, vienu žodžiu. Jo. Iš Manhattano į Brooklyną. Čia vien suaugę, kaip matot, sėdi. Vaikų nerasta. Gal ir fainai? Čia vien suaugę sėdi, nieko, nei vieno vaiko nematau beveik. Spėkit, kur Giedrė. 32 metų suaugus moteris. Bešroti. Vaikelį. Tau 32 metai tik primins. Čia yra, sakiau, kalėdų svajonė, aš darau ką noriu. Jinai sakė, kad čia yra kalėdų svajonė ir jinai daro ką nori. Žiūrėkit, parvaro.
Bye. Ei. More passion, prašyčiau. Kodėl mane? Viskas. Pareina mano 32 metų žmona, vaikas. Dar viena svajonė išsipildė. Tai buvo taip fainai. Ne, visai fainai, jo. Visai fun. Tas jausmas, kaip tave ten taip supa, pirmyn atgal, virš jafa čia geras. Bet labai toksai easy, smooth. Tai ko tu čia tikėsi, kad suksim 100 km per valandą? Fun. Nu jo. Man patiko. Tai vėl prigrybavom, buvo mikrofoną įsikrovėm, mes filmavom, tai biškį neįsirašė, tai ką sakiau, aš ten prieš šią porą, kol vaizdai dabar ėjo, tai sakiau, kad čia mano mėgstamiausia vieta. Ir Giedrės viena mėgstamiausių. Bet jau vaibas ne tas, jau kai reik vaidint, perfilmuot. Neįprasta, jau negaliu vaidint. Ne, viena geriausių vietų yra čia tikrai prie... Tas vaizdas į Brooklyn Bridge yra vienas geriausių Manhattano vietų, tikrai. Kad mes esam Brooklyne. Nu, Brooklyną, bet iš Brooklyno žiūri į Manhattan. Gerai, šita 32 metų mergaitė pasisupo laiminga. Ja, čia buvo fun. Einam toliau. Taip. O čia, kur buvo Merimi, jau liko tik tai Dar vienas ruošiasi pirštis. Nu, čia tai jau lievai. Nu, su tokiu vaizdeliu, ką žinau, gal ir nieko, ne? Nu, vaizdelis tai gražus, bet tas papuošimas, ką jie ten daro, tai kažkaip pigiai labai. Nenorėtum taip? Ne, tu pažiūrėk. Jau geriau be šitų tiesiog ateini ir pasipirši, kam čia dar kažką daryti. Jau viskas padaryta už tave. Raudoną kilimą norėjo padaryti. Tokį mini. Bet žiūrėk, kaip priekį gražiai, vis dėlto dar saulė matos ten kažkiek, matai? Kaip netikra. Tai žiūrėkit, mes esam granai po Brooklyn Bridge, under Brooklyn Bridge, ir čia yra ice skating. Čia žykla, ne? Lietuviškai. Bet mes nusprendėm nedaryti šitą dalyko, nes tu granai žiūri į sieną ir man atrodo, mes Central Park žymiai smagiau ir gražiau pačiužinėsim negu čia. Tai gal pataupyti pinigėlius šitoj vietoj, nežinau. Ir šiaip šalta, žinai, aš jau geriau Central Park norėčiau, tai mes šiandien skipinam šitą dalyką. Bet yra galimybė daryti čia šitą ice skating po Brooklyn Bridge. Varom dar į mano mėgstamiausią tašką, View Pointą, ten stovėsim. Ir ką, važiuosim namo turbūt? Jo, jau pabiškai judam link savo Harlem geto. Harlem Globetrotters. Į savo rajoną varom ir nugrįšim namo, susišildysim. Čia dar tam pačiam Dumbo parke yra kažkoks muziejus ar kažkas tokio rooftop. Ir yra food corneris. Tai mes gal čia ir sustosim ir išgersim kokio nealkoholinio vieną kitą. A ne? Kur mes čia einam? Nežinau, žinok, čia nieko nėra. Čia muziejimo food and drink. Ai. Jo, pažiūrėk. Čia va jau man patinka, geras čia. Čia jau yra daug veiksmo. Daug žmonių, čia visko yra, čia visokių skirtingo maisto vietų. Nu, food corneris, žinot, kas yra turbūt, kur daug skirtingo maitinimo įstaigų. Ten netgi pardė visokių suvenyrų. O, žiūrėkit. Okay. What are you craving? Čia visiškai neplanavom ateiti. Nu, sakyk ką. Ką sakyk? Savo nuomonę. Eits, man čia labai patinka, čia labai faina vieta. Pavalgyti, atsigerti. Kodėl labai faina vieta? Atmosfera labai faina, muzika groja, visi kažką daro, ten kepa, verda, gamina, visi valgo, visi vaikšto, visi geria, visi šnekasi. Jūs pažiūrėkit šitą veidą, kaip jinai šneka apie valgymą. Man patinka ne tik valgymas, man patinka atmosfera, tas, nu turi, žinai, ten kažkas vyksta, man tas va labai patinka. Turi? Turi savo. Turi kažką šitą vietą. Savo vaibą turi. Na jo, faina, iš tikro, čia faina. Galit tikrai užsukt, manau, rasit visko, kavų, visokių ice cream, desertų. O čia tiesiog baras, kokteiliai. Viskas, važiuojam namo, parodysim savo butą ir pirmam vlogui bus tiek. Ne? Tikriausiai. Tikriausiai tiek. Ir taip labai jau daug prifilmavom per vieną dieną. Varom. Sustinkam mūsų
nepakartojamam bute. Grįžom į savo chatą ir čia vakar ėjom, tai buvom įsigandę, nes atrodo čia kaip tikrai geta. Bet kambarys viskas liuks. Tuo įeisim, parodysim. Čia viskas baisiau, atrodo tikrai baisiai. Vienas pirmai tiesiog žolės kaseka rūkė, laiptinė išėjęs per savo kambario duris. Gerai, įeinam į vidų ir Giedrė jums parodys introduction visą. Patas. Aš jums dabar parodysiu, kur mes gyvenam ir kaip atrodo mūsų Airbnb. Tai dabar negaliu pasakyti, kiek kainavo. Pirmą viską parodysiu ir tada išsiaiškinsim kainą. Tai žodžiu, mes įeinam į tokį butą. Visur šviesytės. Labai cute padaryta, iš tikrųjų labai jaukiai viskas atrodo. Visur tokios detalės mažas, arba ten ant sienos kažkas nupaišyta, tapetai tokie įdomesni, ar paveikslai kažkokie. Visokių padėta kojam, žodžiu, valytis. Čia, žiūrėkit, yra virtuvė. Įeini iš karto dega židinys. Vakar mes realiai taip vėlai atvarėm. Atrodo 10:11 ir vis dar veikia šitas telikas su garsu netgi. Labai cute viskas. Ir čia žiūrėkit, yra sausainukai, kuriuos mes galim valgyti, saldainukai, kavytę galim nemokamai gerti. Ir netgi yra take away cups, kas yra labai gerai. Mes su Žirnu viską apšnekėjom ir galvojom, sakėm, žiūrėkit, sutaupysim realiai kiekvieną dieną po $6, jeigu mes kavą gersim namie arba pasimsim ją su savimi jau į tripą. Tada yra instant oatmeals. Avižus. Jo, žodžiu, stiklinių, karočią, visko yra. Čia dar kavytės, arbatų, super. Aš vienas dar įsiterpiu trumpai. Man vienas svarbiausias dalykas, tai čia yra įdomus dalykas, kad jeigu susimoki $30, tu visą laiką, kai čia visą laiką kaltu apsistojęs, gali naudotis viskas, kas yra šaldytuve, unlimited, tipo kiek nori. Tai jūs pažiūrėkit, čia tik $30. Čia yra mini burgeriukų, blynų, kažkokių ledų su ledais. Tada snikerių visokių ledų, kitų ledų. Vien žodžiu, saldumynų rojus. Toliau. Jogurtai, kolos, visokie tie gėrimai. O, jo. Čia noodles užpiliami. Visokie uogienės atrodo, ne? Nutella uogienė. Uogienės. Visokie šokoladukai. Vien žodžiu, $30 čia yra apiplėšimas, jeigu tu unlimited gali naudotis kiek nori. Ginger ale. Čia šiandien jau papildė, žiūrėk. Čia tik man svarbiausias dalykas. Aš dar galvoju, bet čia apsimoka. Bet mes dar nepirkom, nesusimokėjom. Čia gali skinuoti QR kodą ir taip susimokėti. Bet dar nedarėm. Tai žodžiu. Tada einam toliau. Žiūrėkit, visur tokias disko lemputės pajungtas, kaip cute, aš negaliu. Ir tada čia dar vienas židinys. Ir tualetas. Ir tualete, kas geriausia. Pasijungia veidrodį. Muzika visada groja čia. Kaip cute, aš negaliu. Viskas labai švaru. Ir gali viską naudotis, kas čia yra. Kvepalai, kremai, šampūnai, dušo želė, viskas yra. Viską gali naudoti. Gerai, išeinam iš diskotekos tualeto. Ir važiuokit, kaip atrodo be šviesos. Eik, kai cute, aš negaliu. Ir kiekvienas kambarys yra pavadintas miestu. Čia Los Angeles, čia Chicago, mes esame San Francisco. Well, if you going to San Francisco. Ir kas geriausia, užsirakina duris automatiškai ir tu turi koduką suvesti, jeigu tu nori įeiti iš tos pusės. Ir kiekvienas kambarys turi po savo kodą. Nereikia jokio rakto, nieko. Ir jauties saugiai. O mūsų kambarys yra citrinų kambarys, viskas yra, kaip matot, purple. Ir violetinė spalva. Auneris šitos chatos, žiūrėkit, ką žiūri. Amerikoje. Žiūrėkit, mūsų kanalą subscribino ir žiūri jau. Net užstrigo, kaip žiūri. Ne, juokauju, čia aš pajungiau. Generuoju peržiūras. Dabar visas paleisiu nuo pradžių. O, Jėzus. Oh my god. Tai va, labai fainai, spintų turim, viską turim, žodžiu, žiūri, fainai, cute. Ir vakar atvarėm ir čia visko pradėta buvo, čia atsigerti, vandenuko, viską. Tokia mūsų apžvalga. Kiek mokėjom už šitą chatą? Tai va, dabar sustabdykit 5 sekundėm video ir pabandykit atspėti,
kiek kainuoja. Tai va, 1, 2, 3, 4, 5, $1200 8 naktim. Už du žmonės. Čia buvo maždaug 3, 4 pigiausias variantas. Maždaug, nu, vienas iš tų pigiųjų. Ir visus šitus 4 kambarius nupirkau tą dieną vienas, nu, šitą įsinumavom ir vakarėjau nebuvo nei vieno. Tai jei būtum neėmę, jau būtų šito nelikę. O mes išsinumavom realiai prieš 2 mėnesius, ne? Dar gal nedaugiau. Tai va. Labai fainas, labai man patinka. Tai viskas. Šiandien, manau, tiek užteks. Čia prifilmavom daug. Ne, mes dar turim paragauti savo Chinese snacksus. Ai, tai tada ok, Einam tada valgyt. nukirpam. Gerai, prasideda mūsų šitų degustacija. Aš tai iškart žinau ką. Sweet potato. Aš čia noriu nuo šito pradėti. Aš pradedu nuo Taro Crispy Cake. Tik sweet potato, nes tai yra kažkas neaiškaus. Visą dieną su mum keliavo. Nepaliesti. Šitie atrodo kaip mini donuts. Ok. O, kaip skaniai kvepia. Nu čia toks Nelabai jau skaniai kvepia. Čia bus arba labai gerai, arba labai blogai. Vidurio nebus. Sweet potato. Nu, davai, kandam. Čia toks įdomesnis variantas. Oh my god. Aš 33 metus savo gyvenimą išvaiščiau. Ar tu? O dieve, vafliai visur tuose. Čia žiauriai trapus šitas. Oh my god, čia kaip šitas. 1 prie 1 kaip datulė. Aha. Tik tai čia be kauliukų ir ilga. Nu nekratyk savo tų ant šito. Čia labai gerai. Sweet potato. Vo. Daiktas vo. Šitas tai nelabai. Čia taip kaip krusuanas, ne krusuanas. Labai trapi tešla. Žinai, tas skrusdelynas. Kaip vadinasi tas? Skrusdulyna. Tas lietuviškas pat. Tas kaip su Skrusdulyna. aguonom ir su cukrum. Skrusdelynas. Grinai toks, tik tais kažkoks čia įdaras viduj. Ir nėra labai saldus. Nu tai duo. Čia galima share and care padėkančių. Gali kaip trum. Tas geras. Man patinka. Tas yra 1 prie 1 kaip datulė. Sweet potato. Net. Pupukis. Bread put. Broad bean. O dieve, kokie sulipę. O čia. Spicy. Tas geras. Toks kietas, jis negreit neprivalgysi. Kaip guminukai. Sveiki guminukai. Šitas irgi geras. Mėmų gerai. Labai gerai. Šitą kokį vertinu 8 iš 10. Šitos, aš galvoju, bus tikrai neskanios, bet skanios, tai irgi very Jo. good. Šitą sweet potato labai gera. O kas čia? Šitas skanas. Pupelės. Nu, šitas jis man. Čia grinai 1 prie 1, kaip Giedrius sakė, lietuviškas skrusdelynas. Sakau. Tik tai čia ne medus, o kažkas kitas. Jo, šitas pupelės geras. Mano šitas iš visų šitų 3 geriausias. Viskas achujenai. Man šitas nelabai. Tada eina antroje vietoje šitie pupelės ir pirmoje vietoje šitas. Saldi bulvė. Tai gerai, užbaigė mane. Labai gerai. Tokia buvo mūsų apžvalga maisto. Maisto analitikai. Ok, tai iš pirmos dienos, manau, susisuks. Labiškai šviesa kitaip. Biškai ateik čia. Nes į kaktą labai negražiai šviečia. Va, gerai. Ok, tai manau, iš šitos vienos dienos susisuks pilnas vlogas ir tiek. Jo, baigėsi pirma mūsų diena Niujorke. Ačiū, kad žiūrėjot. Mums labai patiko. Tikiuosi ir jums patiko. Susitinkam jau iš antros dienos ir... Jo, bus antra diena ir tikriausiai antras vlogas. Tai ačiū, kad žiūrėjot. Paspauskit like, paspauskit subscribe ir būtinai pakomentuokit. Gerai. Nereikia šitų subscribe, like, ar reikia? Ne, vis tiek, reikia būtinai. Jo, Tai atsimeni. vis tiek nieks nelaikina. Kodėl nelaikina? Kodėl nelaikina? Ar sunku jums paspausti like? Žiūrėkite, spauskit like, spauskit subscribe ir pakomentuokit. Ir susitinkam su nauju vlogu. Ate. Bye bye.